Mielasis, neseniai mačiau laidą, kurioje pasakojo, kaip vaikams padėti pamėgti brokolius. Kaip manai, ar pavyktų tai padaryti ir su mūsų mažaja? Žinai, kaip tik turiu vieną receptą, kuris, manau, padėtų juos pamėgti. Puiku! Ir kągi šiandien gaminsim? Paruošiu mums ypatingai skanių ir sveikų salotų su brokoliais ir vištiena. Ar galėtum užkaisti mūsų Zylę arbatinuką? Žinoma, vis dar negaliu atsidžiaugti, kad Zylę arbatinuką galiu valdyti net ir sėdėdama ant sofos. Kas galėjo pagalvoti, kad virtuvinė technika bus tokia išmani? Ir gaminti žymiai lengviau bei smagiau, kai didelė darbų dalis nukrenta nuo pečių. Atrodytų tokia smulkmena, bet tikrai palengvina buitį. O kol mes plepėjom, žiūrėk, jau ir spėjau pagaminti salotas. Tai lieka pagardinti šviežiai grūstais pipirais bei druska, išmaišyti ir galime serviruoti.